Beprasidedant savaitei, kai kurios Rokiškio rajono kelių atkarpos buvo uždarytos ir trumpam virto tarsi ralio trasomis. Čia visai prieš pat Elektrėnuose vyksiantį ralį įspūdinga komanda net porą dienų bandė ir tobulino naująjį Vytauto Švedo Volkswagen Polo GTI R5. Labai intensyvus, praktiškai dar tokiuose niekart nesam buvę, ko gero, kada susirinka top elitas, iš esmės tiek technikų, inžinierių, vairuotojų. Jis einam žingsnelis po žingsnelį į priekį, sunku iš tikrųjų, sunku persilaužti, bet kada šiek tiek jau pagauni kažkokio tokio truputį panokusio vaisio, paragauti, kiek ta mašina gali, kokį greitį gali išvystyti, kad ir kartu po truputį prigyja prie kūno, prie pojūčių, jausmas yra labai geras, veda gelbsti tokie žmonės iš Volkswagen Motorsporto, aukščiausios klasės inžinierius Kevinas Abringas, aukščiausios klasės lenktynininkas, mums gelbsti tiesiog užvesti kuo greičiau ant kelio, kad ta mašina pataptų kiek manoma savesnė. Aš tokios savaitės turbūt neturėjau prieš savo sportinę karjerą, kad turėtumėm dvi testų dienas, tada turėtumėm lenktynės jau už kelių dienų, tai viskas vadinkim sportiniam režime šiandien ir manau, kad turėsim puikų Elektrėnų ralį. Vakar turėjom ir labai sauso ir pakankamai šiurkštaus žvyro su nemažai akmenų, su nemažai šokamų tramplinų. Galų gale po pietų vakar turėjom liūtį, kuri atnešė mum irgi galimybę pasinaudoti mūsų inžinieriaus iš Volkswagen Motorsport paslaugom ir susistatyti mašiną, kaip mum atrodo tinkamiausia būtent šlapiai dangai. Šiandien mes jau turim iš tikro labai gerą kondiciją kelio, pakankamai platų, greitą, kur gali pabandyti ir sankryžą, ir tą patį stabdymą, ir atsirinkti trajektorijas. Ir šiandien pridarėm įvairių dalykų, prikeitėm daug spiruoklių, prikeitėm stabilizatorių ir viso ko, kad atitaikyti būtent tą maksimaliai patogų vairuotojui tą vadinamą automobilio nustatymą ir kad galima būtų su juo jaustis ir komfortiškai ir greitai. Atlikti automobilio bandymų ir pateikti savo rekomendacijų atvyko žinomas sportininkas iš Olandijos Kevinas Abringas. Per porą bandymų dienų vyras turėjo pastebėjimų ir naujajam Vytauto Švedo Volkswagen Polo ir neįprastiems lietuviškiems keliams. Oh, those roads are really fast. In Holland we don't have gravel. Šiais keliais važiuoti galima labai greitai. Olandijoje mes neturime žvyro, kurio paskutinį kartą man teko važiuoti dėl prieš 1,5 metų. Bet aš gavau truputį patirties praeitą savaitgalį Švedijoje vykusime pasaulio ralio kruose, kur taip pat buvo žvyro. Tai aišku, nauja tik man, bet keliai čia nuostabus ir tvarkingi, tačiau labai slidus kailyje. Šitas automobilis sukurtas žvyrkeliam, sukurtas važiuoti greitai, sukurtas maksimaliai duoti malonumą vairuojančiam, nes jis labai paklusnus. Daro daug dalykų, kurių su praėjusiai savo Mitsubishi negalėjau gauti, tai vadinkim potencialo labai daug, bet be abejo dar to išnaudojimo potencialo viso automobilio dar trūksta ir jeigu jau greiti posūkiai ir tie vadinkim 5., 3., 4. Bėgio posūkiai gaunasi tikrai pakankamai gerai, tai dar vat tos sankryžėlės, dar stabdymai staigus ir įvažiavimai į siauresnius keliukus, kur reikia stabdyti stipriai, tolygiai ir specifiškai, vadinkim, nuo mano Mitsubishi dar tos vietos šiek tiek šlubuoja, bet to mes šiai ir esam, tam, kad, vadinkim, tą šlubuojantį mechanizmą mano, kuris yra mano viduje, pakeisti į tą teisingą ir galų gale adaptuoti tą vairavimo stilių, nes 15-17 metų su Mitsubishi vis tiek savo padarinius galvoj paliko ir tos pasiekmes, vadinkim, netaip lengva išmesti kaip graužtuko obolio ir pasiimti kitą. Vytauto Švedo komandą ir naująjį Volkswagen Polo ralio trasoje galėsime pamatyti jau netrukus, Liepos 12-13 dienomis Elektrėnuose.